Čia radio stotis Tavo balsas. Lietuviškos muzikos laidą. Na ir dabar lietuviškos muzikos laidoje kalbuosi su atlikėja Agnė Petravičienė. Labadiena, Agnė. Labadiena. Taigi pirmą kartą kalbame čia Tavo balso eteryje. Labai malonu, kad sutikot kalbėtis ir labai malonu girdėti jūs. Tai visų pirma, aš norėčiau pradėti nuo tokio klausimo. Taip. Kaip atsitiko viskas, kada tai prasidėjo, viskas su dainavimu ir kaip tai prasidėjo? Kaip atsitiko? Atsitiko taip, kad aš turėjau namie pianiną amžinatį su senelio, kurio nemačiau. Tai Sibire paskendo, jis buvo chorvedys. Ir grįžo tėvai ir močiutė į Lietuvą. Ir aš matydavau, kaip mama groja pianinu. Matydavau, kaip kita groja pianinu. Ir aš tik tai atsimenu, kad pasiekti, reiškia, klavišus, man reikėdavo pasidėti pagrindą ant kėdės ir mano smakras būdavo palei klavišus. Tai aš dabar nelabai suprantu, kiek man tų metų buvo. Jeigu aš atsisėdu ant kėdės ir ant pagrindės, tai pasuk palei smakrą klavišai, tai vėliau bus gal kokių kelių metų kažkas tokio. Ir tiesiog aš įsimaniau groti ir aš mažas vaikas pradėjau rankelioti pirštais garsus, net nežinau kaip pasakyti. Ir pirma mano daina buvo daug lygelė, aš ją radau iš klausos, paskui radau kitą dainą iš klausos su viena ranka, paskui pradėjau kažkaip pati kažkokias savo melodijas ir aš labai norėjau išmokti antrą ranką groti ir aš taip nesupratau, kaip jie groti tą ranką. Ką ten daryti, tik mačiau, kad kažką kitą daro žmonės ir aš pas dėdę vieną kartą paklausiu, sakau, kaip reikia antrą ranką groti, bet aš buvau vaikas ir mano klausimas buvo vaikiškas. Sako, reikia vieną groti, tai ten akomponuoti, o tas buvo atsakymas. Ir aš supratau, kad tą ranką reikia kažką kitą daryti. Ir aš pati, kaip sakant, atsikasiau su vienu klavišu, kokį gerą kiti kitos rankos. Paskui reikia spausti akordus, o paskui kažkas išgirdo, kad groju, nes nutėmis tos mokyklės, kurios aš sėkmingai nebaigiu, nes mane pasiko visiškai kūrinių, kuriuos reikia groti, aš vis groju savaip. Ir pabiškai pradėjau kurti dainas. Aha, bet tai viskas čia prasidėjo nuo vaikystės, ar ne? Jau tas pianinas parūpo. Jo, jis man labai kvietėjo paprašyti rašyti vaiką, kad šį vaiką nieko nėra namie. Nes mane visą laiką, trikdo, kas yra namie, aš negaliu nugroti, o šį dieną kurti. Kažkoks toks. Na, kažkaip tai tie talentai atsiskleidžia pakankamai anksti, iš tikrųjų, aš šitą pastebėjau ir apie radijo žmonės kalbant ir apie atlikėjus. Tai iš tikrųjų, kaip sakoma, turbūt tai žmogui duot, ar ne? O kaip jūs pasakytumėte, ar dainininkė, pavyzdžiui, reikia gimti? Ar galima ir tapti? Kaip vis dėlto, koks artesnis variantas? Matot, jūs tokie. Visada aš nemanau, kad aš dainininkė, nes aš būčiau labai tokia dainininkė, tai aš būčiau labai žinoma ne tik Lietuvoje, bet gal ir pasaulyje. Aš gal labiau prie mėgėjų, gal Dievas man davė klausą, aš galiu be natų atrinkti bet kokią melodiją surasti, man visiškai nereikia jų, tik tai aš nemoku profesionaliai sugroti. Ir vėlgi yra žmonių, kurie niekada nemoka groti, apskritai nemoka, bet jie turi puikų balsą ar gerą klausą ir už mane tarkim geresnį balsą. Tai aš net nežinau, manau, balsas tai yra Dievo duota, būtent balsas. Bet vieni jo net nenaudoja jį turėdami, tik jiems visai neįdomu, tarkim, tą daryti. Tai čia kaip yra Dievo dovana, čia neišmokti tembro, tau neįdės joks mokytojas. Kurt neišmokins irgi niekas, dabar dirbtinis intelektas, kuria. Tai aš manau, kad čia gal labiau žinokit plus minus prigimtis, vieni daugiau geriau dainuojam, kiti prasčiau dainuojam, kuriam, bet čia turi būti, kaip sako, čia yra specifiniai žmogaus gebėjimai, jie yra įgimti, neįgyti. Grot galim visi, bet kurt ne. Jeigu iš tikrųjų kurt, tai manau, kad ne. Čia yra arba duoti, arba ne. Tik aišku, tas ir kūryba vieno aukšto lygio, kito, mano tokios daugiau priekšės puškį, kaip aš sakau, bet kitas ir neparašo. Taip, gal taip. Toks būtų atsakymas. O sakykit, kaip tada prasidėjo toks jau tas visas kelias jūsų, ar nuo to kelio į žvaigždės, ar jau kiek anksčiau dainavot? Aš tai, pavyzdžiui, jau apie jūsų žinau iš to kelio į žvaigždės, kiek pamenu.
Bet buvo anksčiau, aš matote, Alytuje gyvenau, ir nors turiu namus ir Vilniuje, bet aš tokia grinai, jau man patinka nuo mažas miestas, tai jūs manęs gal anksčiau tikrai negalėjote žinoti, kas kelia į žvaigždės. Kažkada tai bėgo draugė, senais laikais man gal buvo 14 metų ar 15, sako, ar tu matai, prašyta. Buvo Alytaus naujienos, tokis skelbimas, kad nori, kaip buvo prašyta, nori įspręsti žvaigždėmis, kurie nori dainuoti. Čia panašiai buvo maždaug, tas žmogus buvo panašiau kažkokio stiliaus Aleva Linsko, supratau, jis buvo gal pradininkas ir kviečia jaunus žmonės, reiškia, ateiti tokią atranką pereiti kultūros namuose. Ir aš susidribau, nes aš turiu kokią tai dainelę sukūrus. Ir aš žinokit, nulėkiau ir aš praėjau tą atranką. Ir su manim kartu įėjo triciklo grupėje Airija, dabar irgi žinoma. Mes ten sudarėm, susipažinom, ten irgi jų buvo start. Ir baigėsi tuo, kad kas nekūrė dainų, tai jiems sukūrė, o kas kūrė, tai jis dainas aranžavo. Ir mes žinokit, nedainavom sporto rūmuose, važinėjom po kaimus, ten tokia hebrytė ir dainavom savo dainelės. Jo, žinokit. Tokį buvo, o paskui jau aš jeigu tik taip ir mokykloje, kokius būreliuose dainuot, tai aš būtinai lįsdavau ir aš jau ieškotau, kur čia tai pasirodyti. Ir ant galo nuo mane vienas vadovas kvietė dainuoti kartais į restoraną, o aš būnu pilnametė. Tai tiesiog pakeisti kitą dainininką kartais, kad pertraukas. Tai atėjo pas mano tėvus, prašė leidimo, kad mes tokia kaip išsivesim, tai parsivesim, žinau, kad sekmadienis man būdavo kelis rublius. Ir žodžiu, mane supalydys, jis sakė, dėdėjimus, ir kažkaip partė. Tai va tokia, aš pradėjau gal nuo tokių, nuo restoranų, gal pirmiausia scenoje, paskui restoranų. Nu, va taip, pažinokit, va taip vilkausi ir galiu tęsti? Taip, be abejo. Tiesiog daug pasakot, aš patrumpinsiu. Pabaiga buvo tokia, kad aš sėdėjau teisų sąsiuvinis, kadangi esu mokytoja, mano išsilavinimas ir vyko Kelias į žvaigždės. Ir tuo metu dainavo Vilija. Tai vat man labai įdomu, tas Kelias į žvaigždės, kaip ten jūs patekot, kaip viskas ten buvo? Tai va taip ir buvo, kad aš tiesiog ėjo ta laida, o aš dirbau, aš tiesiog teisų sąsiuvinį. Dainuoja vienas kitas, man patiko, aš visų klausiau, aš neturėjau kažkokio favorito, man visi patiko, fainai ten dainuoja ir panašiai. Ir žinokit, buvo Žalgirio arena, žinau, ir jie dainavo. Kokią dainą, aš dabar nepasakysiu. Bet esmė tame, kad tuo metu, čia skambės tai dažnai, bet tai buvo. Aš tuo metu tiesiog tik kilstelėjau akis nuo pratybų. Žinot, ką aš pamačiau? Aš pamačiau save. Nežinau, kaip aiškinti. Aš pamačiau, kad aš ten stoviu. Tokia, kaip miražas, kažkokia fotomargana man vyko. Bet toks tikras, jinai dainuoja, aš matau, kad aš toj salėj stoviu. Ir aš tada su ta minute atsisukau vyrui ir sakau, klausyk, jei bus Kelias į žvaigždės, dar vienas, aš būtinai įeisiu. Nesakau, aš matau, kad sakau, aš tenai stovėsiu. Sakau, tu gali juoktis, gali ne. Ir kas įdomiausia, aš jį papuoliau į atranką ir mane aprinko paskutinę. Aš verkiau, aš žinau, kad aš nepapuoliau. Suprantat? Aha. Jo, bet taip ir įvyko. Ir toj salėj, aš tiesiog mačiau gal savo tokią ateitį, tokia nemoku net pasakyti, kad biškai, sakysime, aš nekabobą, bet, kažkokia, žinokit, nemoku pasakyti. Aš mačiau viziją. Iš niekur nieko. Bet tai ne per reikalą, kaip viskas atsitiko, koks ten iš tikrųjų buvo tas įdomus projektas ir iš tikrųjų koks ten tas buvo populiarumas, verksi tu ten su radžiu. Bet jūs suprantat, ką nevairės. Ir jie atrinko paskutinį ir aš iki paskutinės minutės dar gavau pasirašyti. O jis man sako, jis dabar labai jaunas, sako, rašykis, mums bus linksma. Taip padus metų supratau, kad čia per linksmybė, nes iš tikrųjų tai aš galvau, vadina dainą savo kūrybos, gal aranžuos, tai išgirsta fainą, pažiūrėt, kaip profesionaliai skamba mano kažkokia sukurta daina. Bet aš jau tiek gavau, kurių nekenčiu iki šiol, visokių tokių nesąmonių, aš tik nervavausi ir suprantat, tiek tokiam atlaikyti, tokiam projekte suaugusiam žmogui, kur ten aplinkui realiai vaikai, tai tu dvi išeitys, arba tu tokis pats nusileidži iki įvykio,
biškį padurniuoja ar kažką, tai arba, čia galiu pasakyti, sudėtinga yra. Sudėtinga patirtis. Bet įdomi patirtis. Vat jeigu grįžtų tas laikas, ar dalyvautumėt, ar vėlgi kelias į žvaigždės? Nu, tarkim, grįžta viskas, ar ne, ir sakot, vat, Agne, ateik į kelią į žvaigždės, ar eitumėt vėl? Jei dabar vėl būtų, ar kad grįžtų? Ne, nu, vat, kad grįžtų tas laikas, pavyzdžiui. Nu, tai ar nesigaili ta prasme, ar labai viskas yra gerai, kad buvo tame šou? Vat aš noriu. Ne, žinokit, ne. Matot, nemokamų pietų nebūna. Jei tu kažko gyvenime gauni, kažką turi atiduoti. Tai taip yra visur. Tikriausiai grįžčiau, kad dar kartą mano tą dainą kažkas oranžuotų ir reikėtų praeiti, nes kitaip nieko ir nebūtų šiandien manęs nekalbintų, nes negali būti taip, kad viskas gerai, ten viskas patiks ir ten tik rožėm klosė, apie mane šoka ir viskas pagal mane. Nu taip negali būti. Mes gyvenam sociume, tai negalėčiau ten būti. Nu, turėčiau grįžti. Jei norėčiau to pačio, ko norėjau, tai turėčiau grįžti ir sutikčiau kitos išeities aš kaip ir ne. Bet aš taip suprantu iš jūsų pasakymo, na vis tiek, kaip ten kai kas galvoja, gal čia labai paprasta viskas, ar ne, čia toks šou, bet nėra taip viskas ir nebuvo tenai taip paprasta, ar ne, tame realybės šou. Nes reikėjo daug irgi pastangų. Žiauriai yra sudėtinga. Aš galiu vieną buitinį dalyką pasakyti, vieną tokį, primityvų. Pavyzdžiui, nusipraust po dušo. Kai žiūrėdavau kelias iš žvaigždės, aš matydavau vieną dalyką, kai rodo dušo kabiną, man labai įstrigė. O tenai, toj vonioj, yra kamera, supratau. Ir ta kamera šviečia į patį dušą, o jis blizga. Ir suprantat, nuo to metalo blizgito, net atsispindi, galima suprasti, kad žmogus nuogas. Aš va tokį užfiksavus vaizdą. Ir net per tai, žinokit, masinės stiklinės, tai irgi matydavosi. Tai žinokit, kaip tiesiog aš paprašiau, kad vyrukai nesišleistų, tai nepirktų žvaigždėlės. Iš vidaus susidengiau ir aš, žinokit, nestovėjęs gyvenime tenai duše. Aš atidavausi vienu iššūkiais, įsimdavau, nusirengdavau atsipūpus, nusiprausdavau, nusišvus ir apsirengdavau. Ir žinokit, ir manęs niekada nepamatys per tą blizgantį dušą pusnuogę, nes man kažkaip tai, vienu žodžiu. Nemoku paaiškinti, nenoriu aš tų laikų prisiminti. To momento labai buvo sudėtingas būtent šitas momentas. Man. Supratau. Bet tai vis tiek, vėlgi, prisiminus, tai tikrai, ir kaip sakot, buvo ir tų tikrai labai smagių akimirkų ir vis dėlto tas realybės šou, tikrai ko gero, man įdomu, patartumėt jaunam žmogui, pradedančiam muzikuoti, dainuoti, į tokį realybės šou keliauti, ar patartumėt? Žinokit, bet aš duosiu tokį patarimą, kurio nelabai galim suprasti, bet manokit, man 48 metai, jau aš gal ir nemoku labai taip sakyti paprastai, šviesiai. Yra toks posėkis, jeigu tu kažką gyvenime darai nuo dušos, ir ne dėl pinigų ir šlovės, tikrai tai nuo dušos padarai. Ateina, žinokit, tie pinigai ir šlovė. Ir aš dainas turiu nuo dušos, aš negalvau, kad ten taps žinoma. Tai jauniem aš patarčiau taip, jeigu jūs kažką daro, tikrai labai nori, žmogus labai taip iš širdies labai nori. Bet jeigu pirmas numeris nori būti žinoma, kad mane rodytų, tai, manau, neverta, nes kažkaip tai tas tuščias noras būti žinomu, tai matot, baigėsi tuo, kad jiems paskui depresija užeina, kai jie, reiškia, būna pamiršti, ten eina pas psichologus daugelis, aš gyvenime pasinėvau, ten jiems nefaina, kad datai net pažįsta, ar kažkas, aš tai, pavyzdžiui, taip labai džiaugčiausi, kad net pažintų, nes jeigu net pažįsta, kai reikėjo vaikščioti su kaukėm, tai iš balso atpažįsti, nėra kur dėtis. Labai norėtųsi taip praeiti. Tai iš tikrųjų, po to realybės šou vieni liko žinomi, o kiti tiesiog liko, kaip ir sakyčiau, pamiršti, ar ne? Taip jau yra. Tai jūs iš tikrųjų išlikot žinoma ir toliau kūrė dainas, tai aš jau norėčiau dabar truputėlį apie šį laikotarpį paklausti. Kaip dabar viskas vyksta? Ar vyksta koncertai, kur žmonės galbūt gali irgi jūs gyvai išvysti, pamatyti ir pasiklausyti jūsų dainų?
dabar tai žinokit, net gėda pasakyti, aš kartais tai padarau, pavyzdžiui, vasarą turėjau pakvietimų, aš atsisakau ir net pasiūlau kitą žmogų, kuris nuvažiuoja, aš nenoriu sakyti kas, bet irgi žinoma, vienas iš kelios žvaigždės, aš taip pagalvoju, kad, pavyzdžiui, karšta, reikėtų būti 1,5 valandos, tingiu, kažkaip gal atėjęs tas momentas, kad norisi ne tai, kad pasidirbti, bet pasimėgauti akimirką. Jeigu aš noriu, tai aš sutinku. Bet tikrai nepasakysiu, kad esu labai populiari, užgautas mano grafikas, ten mane graibsta. Tai tikrai meluočiau, nesąmonę šnekėčiau. Taip nėra. Tai jubiliejus manęs prašo žmonės, nesikėro, tikrai manęs pasiūva, tiesiog susilaukiu dienų pasiūlymų. Tai eglutės dabar kažkas kvietė eglutę įžiūrį. Tai aš galiu pasakoti, kad aš išvažiuoju, man susimaišė galvoj, kad aš gal vėliau ne tą dieną išvažiuoju, nesvarbu. Kažkaip suprantat, aš atsimenu, bet galiu pasakyti taip, kažkada senais laikais, gal Arvydas Vudis nesutiks, mes visi truputį ilsėjomės vieną dieną nuo koncertų turų, jam kažkas paskambino ar pasiūlė koncertą ir jisai nesutiko. Ir ten jam pasiūlė neblogą sumą, ten po 2 valandų. Aš sakau, o tai kodėl tu sakau nesutikai, sakau, ta prasme, kaip čia, žinai, nuvau, kaip čia 1000 krenta. Sako, žinok, jau kartais tų pinigų nesinori, aš noriu pailsėti. Galvoju, da ladna, nesąmonė, tikrai. Tai aš po daug metų supratau, ką reiškia. Sako, aš nedainuoju, aš net kartais pamiršau, sako, kad yra 2x2, 4. Nesąmonė, kaip galima pamiršti. Ir aš, žinokit, pati pamiršau verksiukus vieną kartą, verksiuku, nežinau, ką sakyti. Tas Radžius liekė verksiuku, aš stoviu, sako, kas tau užėjo, sako, visai tu žinai, sako, tu žodžiu nežinai verksiuku. Perkūnas, aš nežinau. Tai gal, matot, kai visko jau atsivalgai, tai ne pinigai svarbiausia jau tampa, nebent kai tik tavo vienintelis pragyvenimo šaltinis, tai ne, visada jo. Bet kadangi mano ne vienintelis, tai aš daugiau mėgėja, žinau. Daugiau mėgėja, žinau. Dainininkė mėgėja. Supratau. Na va, bet tai smagu, karts nuo karto bent jau sulaukėme naujų dainų ir dabar visai neseniai pasiekė mūsų naujas kūrinys, kaip tik iš Vudžio, Arvydo Martinėno Records. Tai gal galite plačiau apie šitą dainą papasakoti? Visada tai buvo taip, kad iš tikrųjų man vyras padovanojo gimtadienio progą prieš 3 metus, man atrodo. Čia taip pasivedė į studiją išsirašyti dainą. Ir viskas, žinokit, ir atsitiko toks dalykas, kad aš įdėjau čia, kai mane kaip ir įpareigojo sukurti dainą, taip. O tie menininkai, žmonės, kurie jie vis tik truputį, kaip aš sakau, daužti daugiau mažiau. Yra jau kažkas galvoj. Ir kai man tas čekis stovi, aš niekaip negaliu nieko sukurti, suprantu, nieko. Aš suprantu, kad reikia gerą dainą, čia, pateisinti tą čekį. Ir nieko neišeina ir kartės. Ir aš 3 metus beveik klausiau, kol man nepaskambino Arvydas, sako, klausykit, prieš visą Lietuvą gėdą. Dabar niekaip neateina. Ir taip išėjo, kad aš, kai būna kažkino gimtadienį, tai aš padovanoju sveikinimą muzikinę, pagrindinę kokią nesąmonę, prastai pasakęs. Kurio kur nusinčiu. Ir dabar nepasakysiu kam, bet aš moterį tarp ko siunčiau, pasakiau, niekas kitas taip nemylės, tą melodiją. Ir paskui galvoju, reikia kažką daryti. Tada nuvažiavau pas Arvydą, paėmiau tą savo dainiškę kažkam dainuotą, vieną dalį, paėmiau, kartais aš pagroju tokiu savo, kaip sakyt, truputį melodiją įsigroju ir pasilieku. Aš sujungiau 2 gabalus į vieną, taip pasakyti, taip netyčia. 2 savo kūrybą sujungiau į vieną, nes kažkas tokio kalbas. Ta prasme, priedainį iš kažkur tai paėmiau, uždainį iš anksčiau, priedainį iš vėliau. Ir sujungiau į vieną ir Arvydas man aranžavo. Taip ir gimė daina Niekas kitas, ar ne? Niekas kitas, jo. Tai mes jos dabar ir pasiklausysim. Agne, ačiū labai už pokalbį. Linkiu ir toliau sėkmės kūryboje. Smagu, kad pakalbėjot čia su manimi. Dabar jau grosiu ir naują dainą. Ir kągi, sėkmės toliau, daug gerbėjų ir kągi, lauksim naujų kūrinių vėlgi. Oi, palauk. Taip, aš dar noriu pasinaudoti progą pareklamuoti.
pirkit bilietus kovo 21 į Radio koncertą, nes ten niekas kitas bus ir Agnė. Aha, labai Tai gerai, va. labai gerai. Žinokit, va taip. Puiku, Nes puiku. nebus. Gerai, ačiū Jums. Ačiū dar kartelį. Sėkmės tada ir Dėkui. iki kitų kartų. Dėkui. Iki. Dėkui, iki. Naujiena. Niekas kitas taip nemylės tavęs. Leisk man papasakoti tau apie mūsų meilę. Gal, ką sakei, jau pamiršau. Visa kita tik eilės. Lauksiu dar truputį. Jei nenori kalbėt, rašyk žinutę. Niekas kitas taip nemylės tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Niekas kitas taip nebelauks tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Tik aš ir tu, tai žinai. Aha. Leisk man papasakoti tau, nes galbūt nežinojai, o taip man sekas velniškai gerai. Ir pasaulis po kojom praeitį palydžio. Net nefaina sakyt, bet sau pavydžiu. Niekas kitas taip nemylės tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Niekas kitas taip nebelauks tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Tik aš ir tu, tai žinai. Aha. Niekas kitas. Niekas kitas taip nemylės tavęs. Niekas kitas. Niekas kitas taip nemylės tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Niekas kitas taip nebelauks tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Niekas kitas taip nemylės tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Niekas kitas taip nebelauks tavęs. Niekas kitas, tik aš ir tu, tai žinai. Tavo balsas. Informacija ir muzika tau bei tavo draugams.